1918 m. vasario 16 dieną Lietuva paskelbė atkurianti nepriklausomybę. Tačiau beatsikuriančiai Lietuvos valstybei vėl iškilo pavojus netekti valstybingumo, kai paaiškėjo bolševikų ketinimai, kurių kariuomenė 1919 m. sausį įsiveržė į Lietuvą. Prieš tai 1918 m. pabaigoje buvo išplatintas kvietimas savanoriškai stoti į kuriamą Lietuvos kariuomenę. 1918-20 metais vykusių Lietuvos nepriklausomybės kovų dalyvių, tiek savanorių, tiek mobilizuotų karių gretose, kovėsi įvairių tautybių atstovai. Kovotojų už Lietuvos nepriklausomybę gretose valstybę gynė ir žydai. Kaip ir daugelis to meto Lietuvos gyventojų, žydai taip pat įnešė savo vienokį ir kitokį indėlį nepriklausomybės kovose, ir tas indėlis, aišku, priklausė ir nuo galimybių, ir nuo to, kaip nori žmonės prisidėti. Kaimo bernaičiams lietuviams didelė paspirtis buvo tai, kad savanoriams buvo pažadėta žemės nuosavybė. Na, aišku, tų įvairiausių paspirčių buvo daug ir nusitikimų buvo įvairiausių, bet iš tiesų, kuomet buvo pradėta kurti Lietuvos kariuomenė, kada susirūpinta šaukti savanorius, tuomet Lietuvos vyriausybė išleido sušaukimą į Lietuvos piliečius, kuriame ragino stoti į karinę tarnybą savanoriais. Ir tas atsišaukimas buvo išplatintas lietuvių, lenkų, rusų ir jidiš kalbomis. Tai yra, buvo kreiptas į visas tautinės didžiasias grupės gyvenančias Lietuvoje. Ir iš tiesų, galbūt lenkai mažiau atsilipė, bet tarkim, buvo atskiras batalionas baltarusių sudarytas. Žydai taip pat aktyviai atsiliepė į šitą kvietimą. Netgi, pavyzdžiui, įdomus toks faktas yra, į tą kvietimą atsiliepė ir vienintelis Lietuvoje tuo metu gyvenęs kinietis, kuris taip pat stojo ginti Lietuvą ar tarnavo. Tai vat, žydų jaunuoliai taip pat gan aktyviai atsiliepė į šitą šaukimą, tikrai daug stojo savanoriais. Vėl kita dalis bendruomenės, aišku, prisidėjo tuo, kuo galėjo, na, tai yra, būdami matininkai, verslininkai, pirkliai ir panašių vyriausių profesijų atstovai, jie savo indėlį galbūt daugiau materialų įnešė. Na, kaip pavyzdys, kuriantis pirmajam pėstininkų pulkui, kuris pirmas kelias savaitės praleido Vilniuje, vėliau atvyksta į Alytų, čia įsikūrė Alytuje, anoje Nemuno pusėje tos iš pradžių pontono, po tos ratvo kareivinėse, šitas pulkas buvo praktiškai atvažiavo toks, kaip stovi. Nei vieningos uniformos, nei prangos, nei linijas, nei kepurių. Teko iškoti po truputėlį spręsti aprangos klausimą. Pavyzdžiui, buvo sutarta su alitiškiais kepurininkais, irgi tai buvo žydų tautybės, kad jie pasiūtų vieningas kepurės, kad būtų galima atskirti pagal uniformas. Pavyzdžiui, vėl siuvėjai pasiūvo vieningus skiriamuosius ženklus, kad būtų galima atskirti, kad tai yra kažkokia karinė jėga. Dalis vėl, vadinkim, verslininkų Alytaus žydų, teikia irgi įvairią materialinę pagalbą, pavyzdžiui, toks kaip pavyzdys Šeinas. Jūs įsigudrino, kadangi trūko žirgų, jisai sugebėjo, vykstant karo veiksmams, sugebėjo perlinkti Lenkijos pusę. Lenkų pusė nupirko apie 30 žirgų ir juos pervarės prasina, padovanojo Lietuvos besikuriančiai kariuomenį. Na, tai va tokių pavyzdžių daug buvo ir įvairių. Kita pus, va, jums už nugarų, man prieš akis, kaip tik yra Vilniaus gatvė, vienas iš nedaugelio tokių išlikusių žydų gyventų namų, tai yra Mendelio Bokšinskio namas ir, pavyzdžiui, Mendelis Bokšinskis taip pat irgi tokį indėlį nešė nemažą, kadangi jisai ir už savo lėšas pirko įvairią įrangą, telefono aparatus ir ginklų nupirko ir netgi, pavyzdžiui, išgirdęs vokiečių kareivius, kurie buvo dislokuoti Lietuvoje, tariantis apie tai, kad jie puls lietuvių kareivinės pirmajame Lietuvoje, jisai perspėjo kareivinės ir tokiu būdu mūsų pulkas sugebėjo pasiruošti šitam antpuliui, apsigynė nuo vokiečių antpulio. Kitas irgi toks žymus miesto visuomenės veikėjas Šmulė Beiralas, verslininkas irgi, vėliau ir valdybų tarybų narys buvęs, na, jis parėmė materialiai, sakykime, nes vėl, kada reikėjo pagalbos, pirko savo lėšas ginkluotę, kada 19 metais vasario mėnesį vykusio Alytaus mūšio metu miestą užėmė bolševikų kariuomenė porą dienų, tai keli kareiviai, kurie nesugebėjo pasprukti iš miesto, pasislėpti, jie tiesiog Beiralo buvo paslėpti ir svatijos tiesiog porą dienų įslapsta, kol grįžo lietuviai atgal į miestą ir tokiu būdu štai Beiralas išgelbėjo tuos kareivius. Vėl, mano minėtis savanoriai, taip, iš tiesų savanorių tikrai stojo daug, nes vėl, jeigu pažiūrėsim, kas tai yra tie savanoriai, kartais šiais laikais iškyla žmonių, kurie ieško ir klausia, kodėl, pavyzdžiui, jų giminės nepripažįstami savanoriais. Nes vat, tarsim, jie ir tarnavo Lietuvos kariuomenėje, ir dalyvavo ar nepriklausomybės kovose, bet nu, ne mes nustatėm tą savanorio statusą, kuris pripažįstamas yra už 1919-1923 metų savanorių kovas.
Tas statusas buvo nustatytas dar praėjus amžiaus 3 dešimtmetyje. Ir savanoriais pripažįstami tik tie, kurie stojo Lietuvos kariuomenę nuo 1918 gruodžio iki 1919 liepos. Tai yra, kada dar nebuvo šaukimi visuotiniai privalomi šaukimai ir kad tie, kurie stojo savanoriais. Jau po liepos mėnesio pradėjo tarnauti, jie automatiškai savanoriais tapdavo. Savanorių statusą suteikinėjo, buvo sudaryta speciali komisija, kuri tirdavo vat, būtent visus šitų pareiškimus, kurie siekia gauti statusą. Ir savanorio statusą tada 3 dešimtmetyje suteikė daugiau kaip 10 tūkstančių Lietuvos gyventojų. 1933 metais buvo įkurta žydų karių sąjunga, kuri subūrė žydus tarnavusius Lietuvos kariuomenėje bei dalyvavusius Lietuvos nepriklausomybės kovose. Muziejininkas istorikas Vilmantas Dunderis pasakoja, jog Alytuje veikė du atskiri Lietuvos kariuomenės karių savanorių sąjungos skyriai – Lietuvių karių savanorių skyrius ir atskiras žydų karių savanorių skyrius, kuriam priklausė apie 20 žydų savanorių. Vėliau, aišku, savanoriai, kaip minėjau, aišku, gaudavo ir jų lengvatų, gaudavo ir žemės nusavybės teisę. Buvo įsteigtas specialus apdovanojimas Lietuvos kariuomenės kūrėjo savanorio medalis, kurį vat, gaudavo kiekvienas gavusių šitą statusą. Na, kai kurie labiau pasižymėjo kovose, gaudavo aukštesnio laipsnio karinius apdovanojimus. Taip pat buvo kuriamas įvairios organizacijos, aišku, jaučiu po kovų pasibaigus. Karo invalidų draugija buvo, kuri globojo vat, karo invalidus, teikdavo kažkokią socialinę paramą jiems, ar padėdavo darbą susirasti, ar profesiją įsigyti. Tai lygiai taip pat ir veikia, pavyzdžiui, Lietuvos kariuomenės karių kūrėjų savanorių sąjunga ir jinai turėjo savo skyrius. Praktiškai visoje Lietuvoje, visose apskrityse, Alytuje buvo du skyriai. Atskiras lietuvių savanorių skyrius ir atskiras žydų karių savanorių skyrius. Tai 1934 metais įsteigiamas Lietuvos kariuomenės karių kūrėjų savanorių Alytaus žydų karių skyrius. Ir jam tam skyriui priklausė 11. Na, pavyko suskaičiuoti iš viso 19 iš viso karių savanorių, kurie dalyvavo nepriklausomybės kovose, kurie stoja savanoriais ir kurie gyveno čia Alytuje 4 dešimtmetyje. Tai va, jeigu pažiūrėsim į šitą lentą, kur suregistruoti Alytaus valsčiaus kariai savanoriai, taip, tam mes matome ne vieną žydišką vardą ar pavardę, ir būtent tie kariai lygiai taip pat, kaip ir visi kiti, paėmė ginklą į rankas, gynė tėvynę, ir lygiai taip pat, kaip ir visi kiti, aukojo savo sveikatą, gyvybę, nes iš tiesų nuo sužeidimų ir ligų kovose žuvo apie 60 žydų tautybės karių. Kaip jau minėjau, kariai savanoriai buvo apdovanojami Lietuvos kariuomenės kūrėjo karo savanorio medaliu, bet ypatingai pasižymėję gaudavo ir Vyčio kryžiaus ordiną. Tai buvo aukščiausias karinis Lietuvos apdovanojimas, teikiamas už ypatingą drąsą, narsą. Ir jeigu pažiūrėsim į talentą, kur yra sužymėti Vyčio kryžiaus kavalieriai, ten rasim irgi dvi pavardas – Štramas ir Kacas. Tai irgi du žydai kariai savanoriai žuvę čia dabartinė Lietuvos apskrityje, netoli Varviškės kaimo. Tas jau incidentas buvo truputį nepriklausomybės kovų pabaigoje 1923 metų kovo mėnesį. Na, kada lietuvių pasienio užkarda netoli Varviškės kaimo, tam Paliepių kaimas skaitėsi, užpuolė lenkų toks negalus darinys, kuris buvo įsikūręs Varviškės kaime, ir visus 5 buvusius pasienio karius nužudė. 3 iš jų ilsėsi štai kaip tik čia greta esančiose Šventų Angelų Sargų bažnyčios kapinėse, nes jie buvo lietuvių kilmės, o Štramas ir Kasas buvo palaidoti Kapų gatvėje, dabartinėje Smėlio gatvėje buvusiose žydų kapinėse. Tai va, 3 kapai esant į šitose kapinėse išlikę, o dėl Štramo ir Kaso, kaip ir visos kapinės, tos, neišliko, neišsaugota, bet va, visi jie 5 buvo apdovanoti Vyčio kryžiaus ordinais. Ir vat, žydų karių apdovanotų Vyčio kryžiaus ordinais tikrai nebuvo daug, nes įvairiais duomenimis, vienais duomenimis buvo 6, kiti autoriai sugeba suskaičiuoti 20. Tai truputėlį tai skiriasi, vat, imkim į vidurkį, tai buvo vis dėlto 14. Nors suma sumarant skaičiuojant, tai buvo, dabar nenoriu suklysti, apie 1000 iš viso įteikta per trapų karių Vyčio kryžiaus ordinų, ir aišku, dauguma jų vis dėlto buvo už kovas. Šiais laikais tiesa, jų Vyčio kryžiaus ordinų, kai nekariaujami, tik gerokai daugiau negu karo metais, bet jau čia kita istorija. Galima išvelgti galbūt ir visokių interesų, bet visų pirma, jeigu žmogus sutinka ginti savo kraštą, taip, vadinasi, jam tai yra aktualu, jam tai yra svarbu, jis yra, na, vadinkim, to krašto patriotas. Jis gina tą kraštą, kuris jis gina.
Apie žydų paveldą Alytaus apskrityje filmą kūrė režisierius Arvydas Kinderis ir operatorius Kęstutis Krivas. Dokumentinio filmo Meilės ir atminties namai, kurį iš dalies finansavo Lietuvos kultūros taryba, premjera žiūrovams bus pristatyta jau greitai, 2021 metų pradžioje. Dokumentinis filmas pasakoja apie žydų diasporą. Nuo 20 amžiaus terminas diaspora naudojamas bet kuriai tautiniai bendruomeniai gyvenančiai ne savo istorinėje tėvynėje apibūdinti. Filmo režisierius pasakoja, jog imtis filmo įgyvendinimo paskatino noras atgaivinti istorinę atmintį bei mamos prisiminimai apie šalia gyvenusius žydus. Man dirbant teatre, aš susidurdau su daugybė žydų autorių ir dramaturgų, ir ta kompozitorių, žodžiu, ta visa plejada dailininkų ypatingai, reiškia, visa tai, kalbėdavo kažkaip tai ir... Galų gale dar yra mamos atsiminimai, mama iš pirmo Alytaus, tokie šilti, gražūs atsiminimai, sakė, kai sudegė namas, reiškia, dar prieš kariniais laikais jie gyveno ten pirmam Alytui. Tai vat žydai buvo pirmi tie, kurie mėsos atnešė, bulvių atnešė, reiškia, vat tokių kažkokių atsiminimų. Ir šiaip, kai gyveni jau esi amžiuje, galvoji apie tą istorinę atmintį, kas čia gyveno, kaip čia gyveno. Vilniaus gatvė visa buvo pilna ir galų gale, iš kur aš pats esu, iš pirmo Alytaus, Juozapavičiaus dabartinė gatvė, visa, reiškia, Merkinės, visur ten gyveno buvusi diaspora, taip kad tai istorinė atmintis, ir kurios neliko, kuri išnyko dėl tam tikrų istorinių aplinkybių. Edukacinio pobūdžio dokumentinis filmas apie žydų paveldą Alytaus apskrityje įgavo ir platesnį istorinį kontekstą. Visų pirma, kai reiškia rašiau tą patį projektą, buvo galvojama fiksuoti atmintį, tai kas yra išlikę iš tos buvusios bendruomenės, paveldo objektai visoje apskrityje, tai ir kapinės, ir pastatai, ir sinagogų dalys, prie kurios nuostabios Alytuje dabar stovime, atrestauruotos, reiškia. Tai pirmoji mintis buvo gaivinti tą atmintį, žmonių prisiminimų, žmonės kalbinti, ką prisimenate apie tą bendruomenę. Bet vėliau, kai aš pradėjau šitą temą gilintis, aš supratau, kad kadangi filmas jisai vis tiek yra edukacinio pobūdžio ir jaunimui skirtas, aš taip galvoju, apie tą istorinę atmintį, tai man norom, nenorom reikėjo atskleisti truputį daugiau apie buvusią žydų bendruomenę. Kodėl čia Lietuvoje gyveno aškenaziai, kas tie aškenaziai, kas tas jidiš galų galiai yra, kaip jisai atsirado tas jidiš. Kas tie litvakai, kaip jie atsirado, kodėl jie litvakai. Tai vat į šitos klausimus aš tiesiog kreipiausi į specialistus, ėmėjau interviu pas judaikų skyriuje Nacionalinėje Martino Mažvydo bibliotekoje. Jie man padėjo atsakyti į tuos klausimus. Pusvalandis yra tokios informacinės dalies, po to geras pusvalandis yra prisiminimai žmonių, ką jie prisimena apie tai. Aišku, pakeliui mes ten, kai žmonės istorikai kalba, mes ten sudėję ir visą paveldą, ką mes nufilmavome, ir sinagogas, ir kapinės. Ir paskutinės 10-15 minučių filmų yra skirta šitiem liūdniem faktam. 40-ais, kada užeina sovietai, uždaro visas žydiškas mokyklas, po to 41-ieji metai, reiškia, nacistinė Vokietija okupuoja čia viską ir tada prasideda ta žiaurus dalykas, kurį mes holokaustu dabar vadiname. Tai apie tai mes irgi skyrėme dėmesį ir paskutinis etapas mes, reiškia, užfiksavome kiek gyvai kalbančių žmonių, tie, kurie gelbėjo žydus. Na, sutikim, kad vis dėlto yra mūsų miesto dalis neatsiejama, nes svarbu, kad, tai sakykime, jau nuo tos bendruomenės išnykimo iš mūsų miesto, iš mūsų šalies istorijos praėjo dešimtmečiai, bet tai vis tiek, kad ta bendruomenė išlikus ir kad ir nedidelė, jos indėlis yra labai svarbus. Ir vėl, jeigu imsim istoriją, kaip tarsim, kai kažkokia tai dėlionė, ir kad sudėti dėlionę, mes turim turėti visas pilnas detales. O va štai dėlionės detalė, kuri atspindi žydų istoriją ir jų indėlį į krašto ekonomiką, kultūrą, kaip matom, ir netgi ir krašto gynybą, vis buvo svari ir tą mes išmest negalim. Bet to mes negalim pasakot savo miesto istorijos, krašto istorijos. Tai yra svarbu.
Aišku, galbūt per vėluotai susigriebta visą tai atgaivinti, bet tikiuosi dar nevėlu. Istorinės atminties apie žydus gyvenusius Alytaus apskrityje išlikę nedaug, sako filmo režisierius. Filmo kūrėjai kalbino netoli 30 žmonių. Apie žydus nepriklausomoje Lietuvoje žydišką į paveldą liudijo istorikai, profesoriai, pedagogai. Jos, kaip aš minėjau, jau tikrai yra nedaug ir tikrai netgi tų žmonių, tai vis tiek dabar ta istorija yra atgimstanti. Nes aš, pavyzdžiui, kai aš gyvenau tai sovietiniais gūdžiais laikais, niekas apie tai iš viso nekalbėjo. Buvo ten kažkas buvo. O dabar yra visokios programos ir jau yra žmonių entuziastų, kurie mokytojai literatūros, kurie bando gaivinti tą miestelių atmintį, tą buvusių štetlų atmintį, taip vadinamų, reiškia, renka nuotraukas, renka žmonių prisiminimus ir aš galvoju, jie daro didžiulį darbą. Man pavyko tokių žmonių surasti beveik kiekvienam miestelyje, galbūt išskyrus Rudaminą. Aš neradau ten jokio kontakto, kas man galėtų papasakoti. O visuose kituose apskrities miesteliuose tikrai atsirado žmonių, kurie pavedžiojo, papasakojo ir užrašė prisiminimus, kokia tai buvo bendruomenė. Nadia Krakovskaja, reiškia, aš ją kreipiausi kažkokios informacijos, jis sako, jo, aš 96 metais dirbau muziejuje ir rinkau žmonių atsiminimus. Ir visai šalia manęs, buvusio Janonio gatvėje, dabar Jėzno gatvėje, visai netoli gyveno toks siuvėjas Valūnas, amžinatilsį dabar miręs, reiškia. Tai pasirodo Nadė iš jo paėmusi, reiškia, užrašiusi. Kas kur gyveno? Numeriais netgi, kas gyveno Juozapavičiaus gatvėje, kas gyveno Jėzno gatvėje. Ir dar vienos moters, beje, prisiminimai, man atrodo, yra, kokios tai šeimos buvo, kokiom profesijom vertėsi. Ir aš gyvenu, reiškia, gyvenau, dabar negyvenu, Jėzno 10 ir šalia kaimynas, aš vaikystėje atsimenu, tokios kažkokios apgriautos trobos, medinės tokios buvo. Tai aš žiūriu į tą sąrašą ir matau, kad šalia manęs kaimynas buvo Kalvis Šemšelis, pavyzdžiui. Įdomu, gyva istorija, atgyja visą tai. Ir aš pagalvojau, kažkas gal projektą galėtų parašyti ir... Nes, sakau, visa Jėzno gatvė, galų gale Vilniaus gatvė, reiškia, maketuką padarytų kokį nors aikštėje, kas kur gyveno, kokių profesijų, ko verti. Labai gražu, va, tai istorinė atmintis man labai įdomi. Prisiminimais, aišku, yra sudėtinga, nes sutikime liudininkų iš to laikmečio gyvų. Jeigu vieną kitą gal ir rasime dar gyvą, bet jau, aišku, sudėtinga būtų galbūt ir kažką žmogui prisiminti. Tuo labiau, jeigu praktiškai žmonės bus tikime tuo metu. Prisiminimai, aišku, yra kitokio pobūdžio, nes, tarkim, tarpukario metais irgi buvo gan intensyviai renkama prisiminimai, aprašoma, pavyzdžiui, leidžiami buvo ir tokie leidiniai kaip Karys skirtas kariams, arba Šaulių sąjungos leidinys Trimitas, kur irgi buvo aprašoma. Prisiminimai apie kovas, tai spaudoje tikrai tų prisiminimų galima rasti. Vėl, taip pat išlikusi yra plati dokumentacija tų pačių karinių dalinių, kurie buvo dislokuoti Lietuvoje, kurie dalyvavo kovose, vėl. Tai yra ir archyvinė medžiaga, kur galima ieškoti. Išlikusi duomenų bazė apie apdovanotosius asmenis ir vėl tokie tyrinėjimai darom. Yra žmonės, kurie tyrinėja, tarkim, visų Lietuvos pulkų istorija yra ištyrinėta. Čia didelį aišku, nešė Vytauto didžiojo karo muziejus ir kiekvienam pulkui skirta knyga yra praktiškai išleista. Apie apdovanotosius asmenis labai daug užsiėmė ir iki šiol dirba kolekcininkas Vilius Kavaliauskas, kuris išleidęs yra ne vieną knygą apie tuos pačius Vyčio kryžiaus kavalierius, išleidęs 6 tomus didelius su iliustracijoms, su visų Vyčio kryžiaus kavalierių istorijom. Ir netgi, pavyzdžiui, šitos lentos, kurios atsirado, tai irgi iš tiesų tai buvo to paties Vilius Kavaliausko iniciatyva, kurią iš pradžių nelabai norėjom miestas priimti, paskui teko atgyvinti tą mintį. Tai va, irgi toks buvo savotiškas priminimas tautai, miestui, apie tuos žmonės, kurie gynė Lietuvą, nes visa tai buvo padaryta artėjant šimtmečių Lietuvos valstybės atkūrimo. Ir tos lentos kaip tik atsirado prieš kelis metus čia. Taip kad iš tiesų nėra labai lengva tą dalyką surinkti, bet iš dalies tai yra padaryta, kiek įmanoma. Arvydas Kinderis palietė ir holokausto bei žydų dalyvavimo nepriklausomybės kovose temas.
Nu, visų pirma, kai mes paveldėjom Lietuvą, tiksliau, paveldėjom žydus, nu, kitaip nepavadinsi, nes jie čia gyveno ir jie priėmė tą nepriklausomybę, reiškia, ir aktyviai labai dalyvavo, padedant įtvirtinant tą nepriklausomybę ir gan aktyviai dalyvavo nepriklausomybės kovose. Ir, vat, pavyzdžiui, prie bažnyčios yra stendelis, kur daug pavardžių, ir šita iniciatyva yra visoje Lietuvoje, ir jeigu daug kur jūs galite nuvažiuoti, prie bažnyčios pamatysite šitas lenteles, ir ten nemažai žydų pavardžių. Nu, kaip kalbėjo profesorius Alfonsas Eidintas, jisai sakė, kad, nu, karių tai kaip ir užteko, pačių lietuvių tada nepriklausomybės karuose, bet žydų labai didžiulis indėlis buvo tvarkant tiekimą, aprūpinant armiją, pavyzdžiui. Vieni arklius gaudavo, kiti ten batus, uniformas. Čia žydų indėlis buvo labai didžiulis šitoje vietoje. Šiuo metu jau vyksta baigiamieji filmo montažo darbai. Jo autoriai neslėpė, jog filmą kurti buvo nelengva. Didžiausias iššūkis buvo rasti vaizdinės medžiagos. Vargas taip. Jis natūraliai, jisai lydi kiekvieną profesiją ir kiekvieną darbą. Bet apimtis buvo labai, nu, vis dėlto didžiulė. Apie 40 valandų tos medžiagos turėjom ir surinkti į valandinį filmą, tai yra tikrai sunku. Ir truputį mes su operatorium Kestu Kryvu, reiškia, mesgi tik dviese dirbam. Ir informaciją renkam, dalinamės. Tai truputį apimtis dviem žmonėm čia ne Lietuvos istoriją papasakot. Tikrai buvo didžiulė apimtis. Ir aš pagalvojau, kad jau reikia komandos, nes kitaip vargas, čia jau sunkiai susidoroja. Filmas yra surinktas, visi komponentai sustyguoti, jisai yra ir tekstas, yra ir uždengtas. Vyksta tokie švarinimo estetiniai darbai, gal kokią nuotrauką pakeist. Nes labai sunku buvo rasti medžiagos dengimui. Tų nuotraukų beveik neišlikę. Pavyzdžiui, Alytuje iš judaikos, iš viso muziejų yra 13 nuotraukų tik tai, reiškia. Nu, Merkinė daug turi. Ačiū Gaono muziejų padėjo, reiškia, davė medžiagos. Kestas iš kažkur dokumentikų ten tokių pririnko, kiek jos autentiškos, reiškia, labai, nu... Papasakot istoriją vis tiek, ją turi kažkaip ir vizualiai, ir tekstualiai turi papasakot. Tai va, dar vyksta korekcijos tokios nedidelės, jau yra ir kompozitorius, dar derinam su juo klausimus visokiausius. Tai aš galvoju, kai baigsi šitą velnevą, paleis mus iš geto visus, reiškia, tai tada ir parodysi. Alytuje tarpukariu veikė dvi žydų bendruomenės su savo sinagogomis ir mokyklomis. Žydai sudarė beveik trečdalį viso miesto gyventojų. Žydai buvo svarbi visuomenės dalis, aktyviai prisidėjusi prie kultūros, mokslo, ekonomikos, puoselėjimo bei raidos. Pasak istorikų, Alytaus žydų bendruomenės aukštą kultūrinį ir ekonominį lygį liudyje 19 amžiaus pabaigoje iškilusi mūrinė geltonų ir raudonų plytų Alytaus sinagoga. Žydų bendruomenės egzistavimas Alytuje baigėsi kartu su antruoju pasauliniu karu. Apleistas sinagogos pastatas daug metų buvo nenaudojamas. Šiandien sinagoga jau atrestauruota.